Lietkabelio naujoką sunkiai apsiverčia liežuvis vadinti būtent taip. 35-erių Simo Jasaičio karjera įspūdingesnė net už praėjusį Panevėžio komandos sezoną. O viskas prasidėjo šokio žingsniu. Iš pirmo nebuvo, kad iš karto paimčiau oranžinį kamuolį, buvo pradžioj pramoginį šokį. Tiek su šokiais biškiai, bet nelabai gavosi, paskui, aišku, tokio didelio noro nebuvo. Paskiau stalo tenisas kažkiek patiko, biškiai palankiau. Futbolo dar irgi nedaug laiko palankiau ir tada tik tas krepšinis toks buvo, atsimenu. Buvo skelbimas, kad į Marčiulionio mokyklą, krepšinį mokyklą priminėjimai. Vaikai, tai va, tėvukas nuvedė, taip ir tas gavosi. Paskiau vis tiek ir draugai, ir viskas buvo, kad buvo biški ir nusibodė tas krepšinis, bet kažkaip jau buvo taip, atėjo laikas, kad net ir pradinėjau treniruotis, jau nenorėjau, bet kažkaip paskiau treneris Algirdas Milonas kalbėjo, tai va, kaip sakau, jo dėka esu to, ko esu dabar. Jau 18 Simas sudomino Sakalų ekipą, o metus apšylėse Kinsto salėje jau kitą sezoną šventė čempionų titulą su Lietuvos Rytu. Gavau pasiūlymą iš Sakalų, ateiti pas juos treniruoti, tai va. Aš manau, nuo to pasirašymo, to sutarties jau, nu, kaip ir pirmas atlygis gavosi, kaip jau kaip ir darbas, kaip ir mylimas sportas ir viskas viename, tai nuo to viskas ir prasidėjo. Po Sakalų į Lietuvos Rytą 4 metams pasirašiau sutartį, nu, tai jaunas buvau dar visko, aišku, tai kaip sakom, po biškį buvo metai po metų vis geriau ir geriau. Daug trenerių dar tada atsimenu, daug keitėsi ir tiek, sakau, tiek ir gerų žaidėjų buvo, tikrai buvo iš ko pasimokinti ir patarimų išgirsti, tai tikrai buvo geri metai praleisti Lietuvos Rytį. Netrukus atsivėrė rinktinės durys, o po to ir Europos grandų rūbinės. Buvau, aišku, jaunas, tai aišku, įspūdžiai buvo superiniai, tikrai buvau laimingas, tiek ir čia buvo. 2004 metais, man atrodo, jo dar olimpiados, kaip tik buvo jo olimpiada Atėnų. Na, aišku, nu, jau buvo pirmi metai, nepakliuvau, bet sekantys metais jau 2005 Europos čempionatas Belgrade, jo tada pakliuvau. Aišku, stovauti jau už Lietuvą yra garbė. Būdavo anksčiau, atrodo, ir sezonas dar eina ir viskas, bet jau atostogos, atrodo, to atostogus norisi, bet ir atrodo to tarpu, kad laukia tos rinkinės, tos atmosferos, kad kuo greičiau visais pasimatyti. Iš visur po biškį kažką pasiėmė, tiek Ispanijoje su Vitorija, Ispanijos čempionatą, tiek Izraelyje su Maccabi Izraelio čempionatą. Tiek. Aišku, sako, nežiūrėk atgal viską, bet prieki, bet aišku, kartais pamastai, kad nu, gal vienoje vietoje reikėjo tą padaryti, kitoje vietoje tą. Bet tikrai nesiskundžiu ir nevirku dėl to, kas buvo, tas buvo. Lietkabelio klubo vizija bei sėkmingas žaidimas buvo vieni lemiamų faktorių, bet savo rolę viliodami buvusį rinktinės draugą atliko ir broliai Lavrinovičiai. Tais laikais žaidžiau, tai buvo gal Žalgiris, Lietuvos Rytas, dar Šiauliai kažkiek toks komandas, o dabar kiek pasižiūri, lyga tikrai stipri ir šiais metais tikrai pasižiūri, komandos turėtų tikrai gerus žaidėjus, turi tikrai turėtų būti įdomus sezonas ir negali žinoti, kas čia kaip bus. Daug su broliai šnekėjo, kiek pats ir Lietkabelis labai domėjosi, aš dar kažkiek turėjau tą pasiūlymą, bet norėjau dar palaukti, gal kažkokie kitokie variantai, kaip va, būna apsvarstyti, susidėti tuos visus dalykus, bet konkretaus varianto nebuvo, tiek Lietkabelis labai domėjosi, tiek su broliais šnekėjom apie viską, apie krepšinį, tiek, manau. Aišku, pats, manau, ir praeitų metų sezonas įtikojo, kad tikrai gera komanda, tiek šnekėjau, kad gera komanda nori būti, dideli tikslai. Kodėlgi ne. Tikslai, aš manau, kad nebūtų blogesnė negu praėjus metais. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e.